Pirmą kartą per 10 mėnesių sumažėjo pagrindinė eurozonos infliacija. Nors matome, kad bendroji infliacija praėjusį mėnesį siekė 7 procentus, kai kovo siekė 6,9 procentus, tačiau grynoji infliacija, į kurią neįskaičiuotos maisto ir energijos kainos, balandžio mėnesį sudarė 5,6 procentus, tuo tarpu kovo mėnesį buvo 5,7 procento. Taigi, infliacija Europoje mažėja ir dabar rinkos skaičiuoja, kad ECB palūkanų didinimo tempas gali lėtėti arba gali būti visai sustabdytas. Jeigu patiko, spaudžiam laiką ir tokių video bus daugiau.